manau, kad jau šitam tuktukui prizą visiškai. Pasiruoš kokį ten pydus ar šimtą į ranką. Buvai geras draugas. Aš jau dabar patruputėlį lūstu psichologiškai, o mes dar net neišvažiavom. Aš Vytautas Mikaitis, keliautojas, renginių vedėjas ir Pravalturo direktorius. O čia Benas Lastauskas, rašytojas, profesionalus sofos gulėtojas ir hiparikas. Sugalvojame su dviem praėjusio amžiaus tuktukais pervažiuoti visą Indiją. Ekstremalūs nuotykiai, gendanti technika, nepakeliami išbandymai kūnui ir sielai. Ta mes tikrai nepasiruošę. O dabar važiuojam. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nenustok žaisti fantazijos LT. Mes čia jau vidui kalbam, kad aš gavau ten tokį prakeiksmą, man rodo, čia buvo jo, pirma diena jau Indijoje, kai nusileidom Delį, aš gavau tokį prakeiksmą iš močiutės, kuri ten prie lango, mums mašinas daužė langą ir prašė pinigėlių kažkokių. Ir žinau, kad negalima ten tų pinigėlių duoti, nes ten duosi vienam, sugužės visas rajonas ir ten tada galėsi jau kaip nori ten iš jų išsukinėti, bet nedaviau, nusisukau ir jinai tada mane taip trim rankos mostais prakeikia ir aš tada sakiau, kad nu, jeigu tris kartus, tai jau viskas, jau čia yra blogai, čia jau nebeišsuksim, nebegrįšim iš tos Indijos ir iš tikrųjų jokas jokais, bet nu, atrodo tikrai, kad yra prakeiksmas. Taip, kaip mes gendam, taip, kaip mums viskas nesidėlioja, kaip mes esam nuvažiavę tikrai nedidelį atstumą, bet tai, kad mes jį nuvažiavom, jau yra įspūdinga ir visi kas tvarko tos tuktukus, stebisi, kaip mes tiek nuvažiavom vietiniai. Šiandien gali būt vyk dar vienas kelionės lūžis. Pagal žemėlapį mes labai stipriai atsiliekam. Tie, kur greičiau, man atrodo, vakar vakare buvo 800 km toliau negu mes. Ką neatmesčiau varianto, nuvažiuoti į Kalkutą, susirasti traukinį, tokį, kuris sukištų mūsų porą tuktukų. Čekinau, yra čianai toks miestas apačioje, visai labai dėkinga vieta. Tada liktų 700 km nuvažiuoti. Net ir tokių, sakykim, pagudravimų mes ir tai neturim labai daug dienų. Nu jo, čia aišku, kad gudravimas, aišku, kad buvo mūsų pirminis tikslas važiuoti tuo, bet tai mes visi pakankamai logiškai vertinam ir adekvačiai situaciją, nu ir matom, kad kitų variantų nėra. Manau, kad jau šitam tuktukui prizą visiškai. Jis nebuvo užsikūrus niekada. Ta, pizda. Visi greitai atsirado šitas žmogelis. Iš karto, iš kažkur. Benai nervai neišlaikė. Ten sulindo. Iš karto išvarė. Apsipils dabar viskas. Kaip tie šūdai negenda jau? Dėžė su dviem kažkokiam lempom. Kaip jums negenda niekas? Ką mums daryt, bahūrai? Ką patartumėt? Mylis neįvalau. Nu va, matai. Šiuo metu einame pakalbinti Beną ir kokia yra jo savijauta. Ai, ne dabar. Dabar užsienis. Žodžiu, Benas atsisakė duoti intervą televizijai.
Jį viskas užpiso, išversiu, ką jis norėjo pasakyti. Ir sakė, kad paskutinioji, bet nėra žmonių, kurių negalėčiau nepakalbinti, ar ne? Ką jūs manat apie šitą šūdo gabalą? Hum hindi samajhte, english nahi samajhte. Mhm. Wah gaddi kharab ho gaya. Yahan par baju mein mechanic hai. Mhm. Tai žodžiu, ką jis norėjo pasakyti, kad pats laikas nustumti nuo skardžio šitą tuktuką ir su juo daugiau nebevažiuoti. Taip? Kai iškelinėjom tuktuką iš trako, Arnas sakė, kad mes nebūtume dviese jo taip nuleidę. Aš būtų labai adrenalinas, man daug buvo sukilęs, aš galvojau, kad tikrai būtume dviese nuleidę. Dabar pabandysiu vienas atkelti tuktuką nuo žemės ir pažiūrėsim, ar tai yra, būtų buvę įmanoma. Nebūčiau. Nebūtume. A pirkai tepalą, ar ne? No. Very rich man, you no. Money man. Aš ką tik pakėliau tuktuką savo jėgom, vienas taip nažiavęs. Kada? Kai buvau nusukęs? Buvai ten mokėjai, man klausim. Jis matė, alu. Nice. Kur tavo maikė? Nice. Jau. Juda. Mums žodžio įjobino kažkas į galą tuktuką. Rimtai? Mhm. Ką, gerai vyrukai pavairavo, ne? Pizdėts monstras. Šitas labai yra sudėtingas, buvo atkarpa iš tikrųjų. Gal net sudėtingiausia, sakysim, reiks paklausti po to vairuotojų. Šoferiai. Can we buy train tickets? Train tickets. Actually, this one... And put these to the train. Auto is not going directly to the station. You have to take the car. No, but I mean, is there a train? Are there trains selling tickets to put auto in a train and go to Chennai with a train? Not possible. No? Because auto is not going to station. Auto is don't have permission to go to main road. Because we saw many autos in... But they can not go directly to the station, Howrah or Seoul station. Хорошо. Paklaus to jėgos. Address. Noriu prisipažinti vieną dalyką. Mūsų remėjai Čas, kuriems esam labai dėkingi, kad prisidėjo prie mūsų šitos kelionės ir galėjome ją išvažiuoti. Davė mums šiek tiek traškučių, kelis pakelius, kuriuos turėjom atsivežti čia į Indiją, panaudoti integracijoms, papasakoti, paragauti skonius, galbūt duoti paragauti vietiniams. Vietiniams nebeduosim. Čia buvo paskutinis pakelis. Ir aš turiu problemą, apie ją kalbėjau ir viešai, emocinis valgymas. Aš kai nervinuosi, aš bandau savo nerimą numalšinti valgydamas. Ir čia iš tikrųjų buvo vienintelis maistas, kurį turėjau. Ir aš tiesiog po visų tų gedimų, nevažiavimų, ten tuktukų strigimų ir taip toliau. Per vieną,
per vieną prisėdimą. Mikaitis nežino to, jisai man davė tos čipsus, kad aš traškučius, kad aš juos atvežčiau. Manau, kad susinervins, tai aš, kad jūs žiūrovai žinotumėt, norėčiau ir jums pasakyti, ir tą progą net duosim jums kodą nuolaidos, tai naudokitės tą progą, kad esat Lietuvoj ir galit gauti gerą kokybišką produktą tuk-tuk 20. Kodas 20% nuolaida visai čias produkcijai, kurios yra pačios įvairiausias ir ypač aštrių skonių mėgėjams, tai yra tikrai, tikrai aštrių produktų, kurie net ir Indijos mastais aštrus, kur čia labai aštrus maistas, bet žinokit, suvalgiau tos tada traškučius, tai buvo vis tiek aštru, nors jau prindiškai irgi pripratęs maistą, tai naudokitės progą. Dar čitrupinu pūjūrybiškį. O? Fantazijos.lt. Nenustok žaisti. Eini barą pasižiūrėt. Žodžiu, atsikėlėm, kad nuvaryt į Kalkutos traukinių stotį. Pasižiūrėt galimybės, ar tokius vadų daiktus įdėtų į traukinį ir nuvežtų į Čenai miestą. Tai va toks mūsų planas, nes patys pavažiuoti tokio atstumo nebegalim šiuose lenktynėse. Gėda, apmaudu, sarmata. Kaip žmonėm reikės į akis pasižiūrėti. Bus šaršalynas didžiulis, bleka. Kur čia pasistatyt? Fotkinam daiktą. Arba čia neleidžia žmonių susirinkti be tikslių ir trintis palei stotį, nes turbūt viena tokia stotis, kur žmonių nėra praktiškai. Va, atėjo ekspertas, nepriklausomas. Pasižiūrėjai, gerai. Ar priklausomas? Arba priklausomas. Galbūt ir priklausomas, tiek sažinai. Priklausomas ekspertas, einam į stotį ieškot galimybės šitą daiktą ir kitą, kur liko. Gerai. Įlindo į vidų, pažiūrėjau, kiek ant spydo. What's the problem? One per appeal. What? One per appeal. You can park here? Mm. Where, park here. Where can you park? There? We got some parking here. Here? What's the difference? One per appeal. Nu, tai po, pastatyti. Čia dėl linijos. Čia dėl linijos. Dabar gerai? Nu, kur? Ten turbūt? Panašiau biškia, ne? Kam reikalingos kėdės? Nieko. Matau, nulį šansus kalbėti. Prašė ne čia turbūt, ane? Ne, panašu turbūt. Išėjimo į pensiją kambarys. Čia ir dar ir myžalų kambarys pagal kvapą. Nu tai išėjimo į pensiją. What's the rate for euro? Nežino kursą dabar. Skambinasi žmogus sėdintis valiutos keitiklai ir nežino kursą, turi paskambinti vadovui. Yra kita visiškai geresnė organizacija, tai yra valiuta 24, nueini, viską žino, viską surašyta, nereikia vadovui skambinti, nes vadovas pats ten dirba. Va, tai va tokia situacija, pas šamanus visokius neskeiskit, nežinančius kursų, einat į valiuta 24.lt, Kaune, Vilniui ir kažkas vyksta prie mūsų tuktuko, reikia įdžiūrėti. Prie mūsų tuktuko vyksta kažkas. Šimtas, du. Aštuoni šimtas. I don't have ticket, I'm not going anyway. From where do you come? I come from Lithuania. How in India? With a plane. Šeši, septyni, aštuoni šimtai. 800. Nedarykit klaidos, išvažiuojat į užsienį, neikit į tokias haliminės hamurkės, pasikeiskit valiutą 24 prieš kelionę. Nereikia jokių pasų rodyti, jokių nesąmonių, jokių bilietų. A. On page of your passport. Country, this one, Lithuania. Is this your address page? Address? Yes. I will write you. You will have address in this page also? No. What are your addresses? Is no address in passport. Dieve, mano brangus aukščiausias. Adreso reikia pase.
kada eini miegot, kada eini keltis, valandą, kodėl tai nėra pase parašyta. Viešpatie Kristau, tada reiks skambinti vadovui, vadovas lieps įrašyti su tušinuku adresą į pasą. Keiskitės Lietuvoje, valiuta 24 LT, dar kartelį kartuoju, mane nusibodo ir jam pasakysiu. Šūdo nemaltų. Ką tuktukai darė, nieko? Gal taksas ten prie šonų sustojo žmonės išleisti. Geras stiliukas taksiuko, ne? Geltoni tokie, zeb, kaip Amerik. Kalkutą kažkaip įsivaizdavau žostkiau. Kad čia bus pilna žmonių, jie pardavinėja, viską daro. O, pinigai. Dar 5 klausimai laukia. Dar 5 klausimai. Nebandyk apipisti. Okay. 4. Pasiruoš kokį ten pydis ar 100 į ranką. Pabandysim ten per durelės pasikviesti kurį nors, ne ten jeigu jisai matysim, kad kalba angliškai tenais. Skanaus, bakūrai. Enjoy. Jau nagai darosi kaip induso, visi juodi. Can you help us with some information? Is it possible to transport 2 rickshaws and 6 persons auto rickshaws on the train to Chennai. You meet the parcel office. Parcel office? That's next building. I said next building. Chennai is not there. Is auto rickshaw is a parcel or no? This is your? Yes, we have 2. 2 auto rickshaws? Yes, and we need to take this to Chennai. Actually, there are no train from Chennai. No train to Chennai? But this station, you have to go Howrah station, Shalimar. That's another station? Howrah station, Howrah. Yeah, Shalimar station. Geriau būtų sužinoti, kad nereiktų važiuoti dar reikalingai, ne? It's near about 8 to 10 kilometers from here. But do they do this service or no? No, most probably might. No. But do they transfer motorbikes? Yeah. But not auto rickshaws? No. Because there are some restrictions over there, no. Here, at the next building, we can inquire whether the auto rickshaw can be parceled from here from up to any destination or not. You will get a slight hint of that. Okay, thank you very much, then. Thank you. Na gerai, tai tokia situacija, kad einam į kitą, ten siuntinių stotis tai vadinasi ir kažkaip panašiai. Prisipirkom gėrimų, kaip išpratėjom. Kaip lasi, geras buvo? Nelabai. Šūdas. Nu ką, kirpykla, euriukas. Skutimas 5 centų. Dabar žiūrim, kas yra next building, galvojam, kad čia pas kažką į namus tiesiog nueisim paklausti. Kitą stotį. Čia už tai pagrindinė. Pagrindiniai Chennai. Jeigu Chennai nesigaus nuvažiuoti į Chennai, tai tada jau viskas. Hello, sir. Where can we find the parcel office? Parcel office, apu milega. Ne, čia nesu to kalbam turbūt. Į visas pusės parcel office. Čia kažkaip nesišypso žmonės, ne? Didelis miestas, didelės bėdos. Nėra ko šipsotis. Where are you going? We're going to you. To talk to you. Your purpose? Purpose. We travel. Travel? Yes. Where are you going? Last destination is Kochi. In Kochi. Kochi? Yeah. Parcel. Parcel to Chennai. Auto parcel to Chennai? Yes. By train. Possible. Okay. Don't use camera in railway tonight, okay? Yeah. So, we want to transport 2 autos? No, auto rigs are not possible. No? What's the problem? Only 2-wheeler, yeah, motorcycle, maybe booked from Shalimar. Big parcel Shalimar. 6 kilo į 22 minutes. Bet bent jau į namų pusę. Nuvarėm į dar vieną stotį, panašu, kad su Kalkutos stotėm esam labai gerai susipažinę, jau važiuojam į trečią. Tokios vietos ir toks jausmas, kad vaikštom po GTA žaidimą ir vykdom GTA misijas. Ar nesusipiso aparatūrą, Arnai? Vėl atbuliniui pizdėts. Arnas nori prisipažinti vieną dalyką. Ar nori atsiprašyti Kėdainių?
Jo, norėjau pasakyti, kad ant Kėdainių daugiau niekada nesakysiu, netarsiu blogo žodžio. Apie eismą, ne? Apie eismą ir apie kaip mažai ten žmonių ir kaip nėra ten ką veikti. O kas privertė pakeisti nuomonę? Šis puikus miestas iš tikrųjų šiek tiek privertė susimastyti, kad galbūt ir nieko tokio, jeigu biški mažiau žmonių padarytų. Kalguta padėjo atsiversti žmogui tiesą, suprasti, kas yra kas pagaliau. Kad Kėdainiai yra tiesiog dievelio užkampis. Viskas, judam į trečią stotį. Kaip karšta čia! Hello guys, to Atos, to Chennai. Go to parcel office. Hello sir. English, no? Yes, this is parcel office. Autos. On the train, yes. We want to send them to Chennai. Chennai. But it will go Wednesday. You'll go on Wednesday? Wednesday. Wednesday or Thursday. It will arrive or start to go? It start to go from here. Mm-hmm. And it will arrive one day after. And what is the price? The cost depends upon the area. 20,000. 20,000. For two. No, for one. Situacija, mes iš trečio taško apie visas traukinius platys galim papasakoti nuo dugniai. Jis visos smirda. Situacija tokia, kad traukinys važiuotų tik tais trečiadienį arba ketvirtadienį. Kas yra už 5 dienų tik tai. Atvažiuoja greitai per dieną, bet tik už 5 dienų. Ir dabar mes, jeigu čia pabūnam dieną ar dvi ir išvarom, čia palikti tuktuką ir jį įdės ar neįdės, tai labai didelė rizika. Skamba šudinai. Eik tu nachu. Jau galvojau viskas. Nu, žaliuoja? Leha, čia žiūrėlis labiau. Hello. I am driver. Mm-hmm. I am coming to hotel. Okay, when are you going to be at the hotel? Hello. Hello, hello. Hi, yes, now here in hotel. Hello. How are you? Good? Tuka going? Yes. Yes. Nu, atvažiavo vairuotojas, kuris pasiruošė. Tuka 6 kilo įvaryt. Tėvai nežino, kad rūkai, ne? Angliškai nieko neatsakinėjo beveik. Nenudžiugo? Pamatęs. Jau šiandien tokią mašiną turi, ne? Šiaip aš, kai žiūri, jis netrodo kaip žiauriai geras kompanionas kelionį. Gal lygiai tą patį jis galvoja apie mane šiuo metu. Pirmiausia, tai pažadėjo tikrai, kad nuveš per 4-5 dienas. Pradedu abejot, pirmiausia, dėl to, kad jisai turėjo atvažiuoti jau prieš 2 valandas. Ir atvažiavo po 2,5 maždaug tai, kas sakė. Bandysim iškišti mūsų jaunimą, kad važiuotų ir prižiūrėtų. Vienas tuktukas kainuotų apie 200 eurų, kad nuvežtų. Du tuktukai jis norėjo 400 eurų. Tada pasakiau, kad už 300 vežam, tada jis sakė už 300 pen. Tada aš padariau tylos karalių kokiam 3-4 valandam ir sutiko už 300 visgi vežti. Gal. Ir toj Laskovo gimtadienis, jeigu išvežam Laskovą, tai nebus per jo gimtadienį, už pužvakutę. Noras įgalvoj? Jo, rytoj mano gimtadienis iš tikrųjų yra ir jeigu aš su jo važiuočiau su to indų furistu, čia būtų geriausias gimtadienis mano gyvenime. Aš tikriausiai per gimtadienį būčiau vienas priekaboj su 2 tuktukais. Man kol kas labai įdomu, kaip čia mes pakrausim, ar reikės vėl rankom įkelti juos. Aš labiausiai tikiuos, kad nevėluos jie, nes žinant, kaip logistika vyksta, nereikia Indijos. Lietuva, Europa, tai ten, ten kas pasakyta, 2-3 dienos, ten gali būti 4-5 ir taip toliau. Mes bet kokiu atveju anksčiau už juos nuvyksim tenais ir lauksim. Išvykstame į čempionatą gerau nuotaikau. So now you will take just one, yeah? Yeah. Mm. And you will come back? Come back. But to Chennai, you go with big car or small car? Oh, big car. With the both of them, no? Yeah. Ah, okay. Okay. And you will be the driver to Chennai? Yes. Yes. Can I go with you? Me? Cool. Yeah? Yes. Okay. Okay. Tai žiūrėk, tai jam tada nereikia girdi važinėti 2 kartus.
nesitikėjom iš tikrųjų, kad tai paprastai pavyks susitarti, bet vairuotojas sako, jokių problemų. Nu, mums irgi yra ramiau, jeigu bus mūsų žmogus kartu, mes tada žinosim ir kurioje vietoje tuktuką ir kaip mums orientuotis, kada kur būti. Bet dar įdomu, ar išvažiuos, pažiūrėsim. Tikėjomės, kad reikės pinigų siūlyti vairuotojui ar kažką, tai tai nereikėjo kol kas lieko. Nu, tai pažiūrėsim. Nu, Skalšė pasirašė žiaurę misiją, iš tikrųjų, tikrai čia reikia kiaušų tam vienam išvaryti, atskirti nuo visos grupės ir varyti, nu, 5 dienas, svetimoj šaly, su žmogum, kuris nelabai angliškai kalba, nu, čia jo. Jo, eilinį kartą įrodo Laskovas, kad tiek kietas jisai. Leidžiam savo komandos narį į kelionę. Neduodam pinigų, neduodam maisto, neduodam nieko, ko nereikia. Duodam, kad jis galėtų kurti kontentą, nes dėl to mes čia atvažiavom. So, ant ryšio. Važiuoti nemoka su juo. Nesudroš? Jie varosi savo klodų iki didelės fūros dabar. Buvai geras draugas su gimtadieniu. Buvo malonu. Pasirūpink šito dzedu. Žinau, kiek matosi ir kiek girdisi, likau, nu, ne visai vienas, likau su indų furistu. Sakė, kad važiuosim kokias 5 dienas, furistas visiškai nešneka angliškai, skaityti lygiai taip pat nemoka. Bandysim keliauti miestą čianai, čia yra apie 2000 km. Aš jaučiu, kad aš dabar gausiu per šitas 5 dienas visko, ko mes vengėm. Tam, tų visų mėgojo man ant cemento, valgymo nuolat, tą visą street foodą, kur valgai. Vieną kartą pavalgai per 3 dienas, nes likusias 2 dienas tiesiog vėmi, nes pasigauni kažkokią bakteriją. Jaučiu, kad reikės gerti jo vandenį, nes jau kišo man. Dabar žinau, kad kažkur hebra linksminas, tikriausiai geria alų. Mikaitis tikrai stengiasi laimėti Surfsharkų kodų lenktynės. Aš nemeluosiu, aš nesistengsiu čia dabar visaip ten mailti su vietiniais ir visaip žaisti. Aš apeliuosiu jūsų racionalų ir sveiką protą. Šiuo metu keliaujam į Indiją ir tikrai tenka prisijunginėti prie pačių keiščiausių Wi-Fi, kad ir šita vištienos vieta, jinai turi Wi-Fi. Ir mums reikia interneto, mums reikia prisijungti. Bet to pačiu yra neramu, kad tu prisijungsi ir kažkas gali blogo atsitikti. Visi girdėjome istoriją apie nutekėjusius duomenis, prarastą socialinių tinklų paskyras. Bet aš jungiuosi visur ramus. Ramus dėl to, kad aš turiu VPN paslaugą, kurią teikia su Surfshark. Visi racionalūs ir sveikai mąstantys žmonės su kodu Hiparikas gaus 3 nemokamus VPN paslaugos mėnesius. Taigi, nieko nedelskitės ir prisijunkite prie Surfshark VPN paslaugos ir viskas bus gerai ir ramu. Važiuojam. Yeah! Kodas Hiparikas. Va, su kodu Hiparikas apsisaugosite, kad tokie dundukai nenuskemintų jūsų internete, nes va tokie ir skemina, va čia yra visas blogis. Naktinis gyvenimas. Man irgi linksiu pasakyti. Dabar yra 19.42, paliko mane vieno fūroj. Sakė, kad išvažiuosime apie 12 valandą, tik jis niekam nepavyko išsiaiškinti ar 12 nakties, ar 12 dienos. Aš jau dabar patruputėlį lūstu psichologiškai, o mes dar net neišvažiavom. Didelė problema yra, kad jo rankos vis kyla į viršų. Mes kalbėjom su Benu, nu Benas ir sakė, kad jie šitai bendrauja. We'll see you in Chennai, yeah? Jarani. Ha? Jarani. Hi, how is it? Lietė tavo kiaušus? Sen, tai jis prievartavo.